Savaitgalį mūsų laukia dvi varžybos, tai Kaune su Žalgiriu, kur priešininkas tikrai labai stiprus ir mums šį sezoną labai sunkiai su jais sekėsi žaisti, man atrodo, mes visas tris pralošėm. O kitos varžybos, tai su Jonava, tai principinės varžybos, jeigu mes norim dar pabandyti užsikabinti už play-offų, mums būtina laimėti ir prieš Jonavą, ir prieš Žalgirį. Ir mes einam, sakau, kiekvienas varžybas, žiūrim kaip ir paskutinės varžybas, kaip į finalą. Viskau stengsimės laimėti, jau kas nuo mūsų priklauso, mes turim padaryti savo darbą ir paskui žiūrėti, kaip kitos komandos sužaisti.